Ačiū Gabi, 24 dienas pagėgių mieste pavadinimo Linai Rūcutė. Prašė Laimutė Širkienė, pavadinimo skyrios vedėja. Klausimas buvo skirtas svarstyti visiems komitetai, komitetai sprendimo prašyti pritarė, pavadinimo teisimo nepateikė. Prašau registruotis, paklausimas, ką yra sukurti, prašau. Aš norėčiau Laimutė sužinoti, iš kiek pagėgių savivaldybė buvo įsigijusi šitą butą. Socialinių kaip statusų būtų. Už kokias lėšas ir kiek kainavo? Dabar aš negalėčiau atsakyti, kadangi tai dokumentai yra archyve, reikėtų pateikti dokumentus. Tai buvo per visą laiką. Prašau, tarybos nariui raštą žaidimą. Sekantis klausimas. Tai jums norėtumėte, ačiū labai, man įdomu dabar, o panašiai. Tai priimsit sprendimą raštiškai, kada pateikti. Norite kalbėti? Kaip? Aš negis programas. Labą dieną. Dabar paklausiu. Gerbiamas Vėlė, žinot, pradėsiu turbūt pirmą draugtis, o paskui tik tai kalbėjo. Keistai labai atrodo. Tai ne klausimas, pasisakyti. Ne, ne, dabar klausimą, tik pasisakymą dar. Dar atgeras pasisakyti. Ar jums norėčiau dar paklausti? Atgeras kutis, prašau. Dar man paklausti, kodėl Laimutė nebuvo šitas asmo, aš neturiu prieš nieko šis asmenį, šitas asmo gyveno gaudamas pajamą socialinio būstą. Jisai turėjo būti nutrauktas su jo sutartis ir paskirtas būtas kitam asmeniui. Kodėl nebuvo atlikti šie asmeniai? Linu Lūcutė, kas 3 metai, pagal taip priklausė pagal įstatymų, pateikdavo dokumentus ir pagal pateiktus dokumentus jinai pajamų neviršijo. Metinį pajamų šiais metais pateikus dokumentus buvo viršytos jos pajamos, todėl būtas buvo įtrauktas į savivaldybės būsto sąrašą ir sudaryta savivaldybės būsto nuomos sutartis. Ar yra norėčiau dar paklausti? Nėra. Prašau registruotis pasisakymus. Petras būtas, prašau. Kaip pagaliau labą dieną, dabar galiu kalbėti. Vis dėlto man kelia bejoti. Meras dabar, ar jūs nepažeidžiat, ką žinai, reglamentą, kad dabar pasakydamas reiškia pateikti raštiškai? Kaip? Ne, tai taip, kolegai, pateikti raštiškai. Nes kadangi tas klausimas svarstamas tarybai ir jis bus priimtas šiandien, tai kam čia reikia kelti juoko senas? Ačiū. Čia aš turėtų klausimą pasakyti, bet ne šitą. Ne, nu tai aš bendrai. Na, aš pritardamas tą rūbą, tai sakykime, jeigu kyla neaiškumų, tai mes galėtumėm kaip visus mokam išimti ir atidėti, tai taip pat padarytumėm, jeigu norėtumėm, aišku, čia nieks nenorėtų padaryti, bet šis klausimas neveltui iškilo daug, apie šį būtą buvo kalbama, ne viešai, ne sveriuoja dviejai, ir kadangi kelias trūkim, dėl to aš neveltui išklausiu tą klausimą, kai jis buvo pirktas daug brangiau, negu dabar parduodamas, ir dėl to kelia tarybos nariam mūsų surūpinimą, kad visi pagėgiai užė, bet už kiek įsigijo savivaldybė, o dabar už kiek parduota. Dėl to ir užklausiu tą klausimą, tačiau jeigu nėra atsakymo, tai matomai galim tai pasvarstyti. Dėl to aš siūlau atidėti tą klausimą ir įsigyvinti jį tikrai. Be to, pagėgių savivaldybė yra didelės eilės, kurie laukia būstų ir aš nemanau, kad mes turėtumėm taip lengvai parceliuoti juos kitiem asmenim. Yra žmonės laukintis eilėje po daug metų, po daug, daug metų. Todėl, jeigu nebetinka sąlygų, gauna pajamas tas asmuo, tai jis gali įsigyti pas būstų, o savivaldybė reikėtų pasilinkti tokius būstus ir skirti tikrai, kuriem reikia. Ačiū. Ačiū. Ar yra norėčiau dar pasikinčiau klausimą? Taip ir balsavus, kad nėra daugiau norėčiau pasikinčiau. Уже
12, 7 susilaikęs, manimo, prarastas.